matysim ir keletą kitų vietų. Vasario mėnesį 15 metais. Tai kol kas tiek, jei kas susidomėsit šiandieną, tai gali prieiti daugiau gal pakalbėsim. Dabar jūsų klausimai. Ką sako Vedų astrologija apie gruodžio 21 tą planetų įsidėstymą į vieną lygmenį? What Vedic astrology says about December 21 positions of the planets? Actually, we have had more serious position of planets before also. Iš tikrųjų mes turėjom kol kas tokių rimtesnių pozicijų išsidėsčiusių anksčiau. In 1962, 62 metais all 9 of the Vedic astrological planets visos 9 astrologinės planetos came in one line, all 9. atsistojo vieną liniją. So in that year, a lot of Vedic rituals were performed in India to prevent the world from danger. Ir tuo metu Indijoje buvo atliekama daugybė ritualų, aukojimo, kad apsaugot pasaulį nuo pavojų. Two important events took place in 1962. Du labai svarbus įvykiai įvyko 62 metais. Probably the less important was China attacking India and many people dying in the war. Vienas iš mažesnių tokių dalykų buvo tai, kad Kinija užpuolė Indiją ir daugybę žmonių žuvo ten. Why I'm saying less important is there was another situation which could have started the World War III. Ir kodėl aš sakau mažiau svarbesnė, tai kad kita situacija galbūt būtų išprovokavusi trečią pasaulinį karą. Actually, Arunas told me about this event. I did not know about this event. Iš tikrųjų, aš dar net nežinau apie šitą įvykį, man papasakojo apie jį. America and Russia were on the verge of a nuclear war, and that situation was called the Caribbean crisis. Amerika ir Rusija buvo bepradeda branduolinį karą ir tas įvykis yra žinomas kaip Karibų krizė. So therefore, I think this planetary combination, this abnormal planetary combination, Taigi tai yra tokia neeilinė planetų kombinacija. it will also not have any kind of consequence that we haven't had before. I mean, nothing very spectacular or very unfortunate. Tai nebus kažkokių tai tokių pasiekmių, kurių mes anksčiau neturėjom, nebus kažkokio tai didžiulio sunaikinimo. Vat Vedų astrologas numato kažkokius negerus įvykius žmogui. Ar gali jis patarti, kaip galbūt jų išvengti arba sušvelninti padėtį? Vedic astrology may see some bad things coming to the person in his horoscope, his or her horoscope. And what you can suggest to avoid it? The indications, whether good or bad in a horoscope, Tokios kaip indikacijos, ar tai gerai ar blogai horoskope. this can generally be divided into two kinds. Tai tas numatymas gali būti suskirstytas į dvi rūšis. One will be the indications that are extremely firm and fixed and almost impossible to change. Vienas yra toks dalykas, kad ta situacija gali būti jau visiškai nustatyta ir labai tvirta ir jos beveik neįmanoma pakeisti. This is the result of dridha karma. Ir tai yra dridha karmos rezultatas. Dridha means fixed karma, the results of some activities of previous lives which are unavoidable. It has to be enjoyed or suffered.
Ir Dritha nurodo žodį tai, kas yra jau užfiksuota. Ir dėl mūsų veiksmų praeituose gyvenimuose žmogus turės patirti gerą ar blogą atoveiksmį. Then there is the Adridha karma related indications. Ir taip pat yra Adridha karma tokie indikacijos nurodomi. That indication, whether good or bad, can be altered to some extent by remedial measures or hard work. Ir tokie dalykai gali būti pakeisti arba rimtai padirbėjus arba imantis astrologinių priešveiksnių vaistų. Now, if I see, for example, in near future there is a chance of a big accident. Pavyzdžiui, jeigu aš matau, kad ateityje gali būti kokia nors didelė avarija. In such situation, whether the indication is fixed or changeable, Ir tokiu atveju, ar tai nurodo į tai, kad tai yra fiksuota, ar tai galima pakeisti. we can suggest some spiritual and practical remedies. Mes galime patarti vis tik pasiekti kažkokiais tai dvasiniais arba praktiniais veiksmais. For example, we have to see first that which planet or which combination of planet is going to cause that big trouble. Visų pirma, reikia pamatyti, kokia planeta arba kokia planetų kombinacija sukels tą sunkumą. Accordingly, we can suggest special worshipping of special gods or deities. Atitinkamai galima patarti tam tikros dievybės garbinimą. Especially precious or a very good quality mineral also. Arba patarti nešioti galima geros kokybės mineralą. And also there are some kind of remedies which can help you to somehow cheat your destiny. Taip pat yra tam tikri priešveiksniai, kurie savotiškai leidžia jums apgauti savo likimą. For example, I see that okay, in the next 6 months I can have a big accident or a big operation. Sakykime, aš jeigu matau, kad per sekančius 6 mėnesius aš galiu patekti į kažkokią tai įvykį, avariją, arba man reikia operuotis. So if I can see that possibility from before, Jeigu aš jau iš anksto matau tai, I can go to a blood bank and donate some blood. aš tada galiu tiesiog nueiti, pavyzdžiui, į kraujo donorystės centrą ir ten paukoti kraujo savo. So in that way, I am already reducing the intensity of that physical danger. Ir tokiu būdu aš jau sumažinu savo tokio fizinės galimybės kažkokiam tai įvykiui, jisai sumažėja tas įvykis. Because I am already causing an injury and loss of blood to my body. Kadangi aš jau taip turėsiu prarasti kraują. So it can happen, but I may survive with less impact. Bet aš tiesiog galiu išlikti su mažesniais nuostoliais. There was another instance. Pavyzdžiui, yra kitas pavyzdys. A man was expected to be arrested and jailed for a few days. Pavyzdžiui, žmogus panašu, kad jį galbūt areštuos ir jisai bus patalpintas areštinę. That man's father was well known to the officer of the local police station. This is real story. Taigi čia yra tokia reali istorija ir tėvas tiesiog sužinojo, kad son. Yes. Kad sūnus, reiškia, po 2 dienų gali būti suimtas ir patalpintas į areštinę. Ir jisai buvo,
And the father and the son both were afraid that if he is jailed normally, it will be big dishonor to the family. Ir, reiškia, tėvas ir sūnus, jie suprato, kad jeigu jie bus va taip elementariu būdu, jisai bus patalpintas į tą areštinę, tai bus didelė nešlovė šeimai visai. So before actually anything happened, the father of this man spoke to the police officer. Ir prieš atsitinkant tai, tėvas tiesiog pakalbėjo su policijos nuovados vadovu. And said, please allow my son to spend one night in the lockup in your police station. Jis tiesiog paprašė, gal tu leistum mano sūnui vieną naktelę praleisti areštinėje. And after few days, indeed there was a big political fight in that area. Ir iš tikrųjų, reiškia, per tas porą dienų įvyko didžiulis politinis sąmyšis, konfliktas. So, in India, some political conflicts can get very ugly and very violent. Ir Indijoje iš tikrųjų tokie politiniai sąmyšiai gali tapti labai žiauriais ir negailestingais. This boy was involved in politics. Tas vaikinukas iš tikrųjų buvo susijęs su visa šita politika. But the day when this political conflict took place, he had fever and he could not go out of his house. Bet tuo metu, kada įvyko tas, reiškia, sąmyšis visas, jisai buvo susirgęs, peršalęs ir negalėjo išeiti iš namų. And lot of his friends got arrested for being involved in that fight, but he was not there, he was not arrested. Taigi daugiau draugų buvo areštuoti, patalpinti į areštinę, bet jisai ten nepakliuvo. Norėčiau paklausti, kiek kainuoja konsultacijas, ar įmanoma, jeigu svečias būna labai retai Lietuvoje, gauti tas konsultacijas internetu pavyzdžiui? Well, all my activities in Europe, even internet activities, they are being looked after by my friend ARJUNas. Dėl konsultacijų ir kažkokių tai renginių su ARJUNais galite ieškoti mūsų informacinėse kanaluose. It is definitely possible to do internet consultation when I will be in India. Taip yra įmanoma padaryti internetinę konsultaciją, kai aš būsiu Indijoje. And you can definitely contact the site of Vedu Culture Center and he will give you all the information. Jūs visada galite pažiūrėti puslapį vedukultūra.lt, kontaktuoti mane ir jeigu kažkokiu tai turėsit, po to galite turėti ir mes pasirinkti dėl konsultacijų. Norėjau paklausti, pas mūsų horoskopuose juodas mėnulis, kaip būna ženkluose. Ar yra vedinė kultūra taip daryti? There is one thing that like black moon in the horoscopes. Is it also black moon in the Vedic astrology? In Vedic astrology, we do not have the use of black moon or Selena or Vulcan. These are not used in Vedic astrology. Vedinėje astrologijoje mes neturime juodojo mėnulio arba Selenos arba Vulcan. These are not used. Vulcan. Reiškia, tai nenaudojame. We have particularly 9 bodies in the horoscope, apart from the ascendant. Apart ascendento yra kaip ir 9 tokie dalykai horoskope. The sun, the moon, Saulė, Mėnulis, Mercury, Venus, Mars, Merkurijas, Venera, Marsas, Jupiter, Saturn, Jupiteris, Saturnas, and Rahu and Ketu. ir taip pat Rahu ir Ketu. Apart from this, in the ancient texts, there are mentions of many other
astronomical points. Ir apart šitų senuosiuose raštuose, traktastuose yra paminėta labai daug kosminių kūnų, astronominių kūnų planetų. For example, Gulik, Mandi, Pavyzdžiui, Gulik, Mandi, Upaketu, Upaketu, Chap, Parithi. Chap, Parithi. Different points are there, but they are only used in extremely critical situations. Yra nemažai tokių dalykų, bet jie naudojami tik tais tam tikrais atvejais, kritiškais atvejais. But you see, like I showed you, a same planet Mars can act in different ways in different constellations. Kaip aš jums jau rodžiau, ta pati planeta, pavyzdžiui, Marsas gali veikti visiškai skirtingai skirtingose žvaigždynose. So it is like each of these 9 planets can play different kinds of roles as if becoming different planets. Ir jūs galite matyti, kad tos pačios 9 planetos vaidina skirtingą vaidmenį skirtingose situacijose, tarytum būtų jau nebe tos pačios planetos. Ar vykdamas į Lietuvą jūs pažiūrėjote, kaip atrodo astrologijų požiūrį Lietuva, bet iki, sakykime, metų pabaigos? Before coming to Lithuania, have you checked how the Lithuanian horoscope and how the Lithuania itself looks like to the end of the year? Well, to be honest, I have not done it so far. Sąžininkai kalbant, iki šiol dar šito nepadariau. But I wish to do it very soon. Bet aš noriu kuo greičiau tai padaryti. And for that, I will need to study some important historical facts of Lithuania. Bet kad tai padaryti, aš noriu dar išstudijuoti tam tikrus istorinius Lietuvos faktus. Some planetary positions of 1918. Pavyzdžiui, istorinę planetų padėtį istoriniais metais 18. Then position of 1990. Taip pat 1990 metų situacija. And I will need some specific informations like different timings of signing of different papers. Ir aš taip pat man labai svarbu žinoti tikslų laiką skirtingų dokumentų pasirašymo, kada vyko viskas. Actually, quite often astrologers make some predictions or comments without really studying the subject very carefully. Kartais pasitaiko, kad kai kurie astrologai paskelbia kažkokius tai pranašavimus be tokio skrupulingos analizės, tokių faktų dalykų. But it is very important to study the details very carefully because it belongs to the branch of mundane astrology. Ir tai labai svarbu kuo kruopščiau išanalizuoti, nes tai būtent priklauso jau tai pasaulietinės astrologijos daliai, samhita, kuri vadinasi. And it is a very vast subject and we should make predictions for countries only after studying everything very carefully. Ir tai yra labai plati sfera ir reikia ją labai išanalizuoti prieš pasakant kažkokios tai šalies pranašavimus. I will tell you a very funny true incident about this. Aš jums pasakysiu vieną labai juokingą, bet tik realybėje įvykusi įvykį. I know an Indian astrologer living in my city, Calcutta. Aš žinau vieną astrologą iš Indijos, kuris gyvena taip pat mano mieste. Sometimes, by spending his own money, he makes some political or economic predictions without giving any astrologer's name in newspaper. Ir kartais vietoj to, kad išleisti pinigus, jisai duoda tokius astrologinius pranašavimus laikraštyje apie politiką, apie pinigus, bet nerašo ten vardo astrologų. So when they don't come true, he remains silent and nobody knows which astrologer has made the mistake. Ir kada, reiškia, tai neišsipildo, jis išlieka tokiu nepastebėtų, nepasireiškusiu, kad čia parašė tą straipsnį. But when something comes true,
he makes programs in televisions, you check on this date, this newspaper, it was I who made that prediction. Bet jeigu tik tai kas išsipildo, jisai surengia televizinę laidą ir jisai patogu, ir jisai sako, tą datą pasižiūrėkit savo laikraštį ir pamatysit. Tai buvau aš, kuris išpranašavo šitas įvykis. Prašau. First of all, I just wanted to say thank you very much. And there we have got general information, and I just wanted to ask what you are going to speak about tomorrow. Shortly, please. Gal galite pristatyti, ką jūs kalbėsite? Aš pasakiau ačiū. Ir pasakiau, kad šiandien mes gavome bendrą informaciją ir labai norėčiau sužinoti trumpai, apie ką mes išgirsim rytoj. Tomorrow, according to the program that has been decided by the organizers, Rytoj pagal programą, kaip buvo pagal visą organizavimą sudėliota, it will be more on practical parts of astrology. Bus daugiau skiriama kaip ir praktinė astrologijos daliai. What kind of answers you can have in a consultation, or in exactly what ways Vedic astrology can help you. Arba kokius klausimus jūs galite atsakyti konsultacijose, arba kokiu būdu jums tiesiog gali padėti astrologija. But of course, because this is a place known for medical matters, Bet taip pat, kadangi šita vieta, jinai yra taip pat susijusi ir su medicina, I will definitely give some important information on medical astrology. aš taip pat papasakosiu apie medicininę astrologiją. And also how to come out of mental stress or depressions, because that is often the root to different physical illnesses. Ir taip pat papasakosiu, kaip galima išvengti streso ir depresijos, nes tai yra mūsų fizinių negalių priežastis. All these will be, of course, based on Vedic astrological systems. Žinoma, visą tai bus pagrįsta Vedinės astrologijos sistemų. Na, kas turi dar vieną paskutinį klausimą? Ar vedų astrologija gali pamatyti, kokias stichinės nelaimės gali įvykti vienoje ir kitoje? Jis pasakojo, kad reikia astrologijos It is definitely possible, and in the last century there were some great mundane astrologers. Žinoma, tai įmanoma, praeitam amžiuje buvo labai daug tokių pasaulietinių astrologų. Still today, there are one or two great mundane astrologers left, but they are very old. Ir iki šių dienų yra išlikę vienas ar du tų pasaulietinių astrologų, bet jie yra labai pasenę, seni. Unfortunately, like I said, that the astrologers who used to do research on this thing have lost interest because of financial problems. Nobody to sponsor this. Ir daugelis astrologų yra praradę susidomėjimą šitą astrologijos rūšį, kadangi paprastai jos niekas neremia, jie negali išsilaikyti. Therefore, I must say that theoretically it is definitely possible. Todėl aš galiu pasakyti, kad teoriškai taip, tai visiškai įmanoma. But at this moment, there must be very few people who can determine the place of that calamities, particularly. The event of calamity timing is easier, but the place is the most difficult part in mundane astrology. Ir žinoma, yra nors ir nedaug jų, keletas astrologų, kurie gali visą tai nustatyti, tik tai sunkumas gali būti tame, kad yra sunkiausia nustatyti vietą. But there has been incidents when these kinds of miraculous predictions have been made in India, even in the last century. Netgi praeitam amžiuje yra padarę tokių žinomų pranašavimų.
But I see that the standard of mundane astrology has gone down a great deal now. Jie buvo išsipildė, bet standartas tos pasaulietinės astrologijos dabar iš tikrųjų yra nukritęs. Because this is not taught in universities in India. Ir todėl, kad to nemoko jau Indijos universitetuose. Government does not employ people with this kind of qualities who can help in taking important national decisions. Ir vyriausybė Indijos nebeįdarbino tokių žmonių, kurie galėtų šitų pranašavimų pagalba teikti patarimus vyriausybinėms sprendimams kažkokiems. So this is the problem. Taigi tai yra savotiškai problema. Ir dar mažytis klausimėlis, o budizmas su astrologija nesikerta? Is there any contradiction between Buddhism and astrology? I do not think so. I really do not think so. Aš negalvoju. The religions who are supporting or who are in favor of the theory of karma and different births of a soul, they are in favor of astrology. Religijos, kurios susijusios su tuo, su persikūnijimu ir su karma, iš tikrųjų jos pritarė astrologijai. Tai kol kas norėjom labai jums visiems padėkoti. Mus galite visada surasti vedkultūra.lt. Taip pat siūlom paskanauti, čia yra nuostabus pyragėliai vegetariniai, galbūt ajurvediniai. Ir taip pat, kas labai domitės astrologiją, aš turiu rusiškai gal 2-3 knygas atsivežęs. Ir aš galiu jas išplatinti, kas norės įsigyti. Nes dar turiu kokių skelbimų.